Per 10 šių metų mėnesių užregistruota 22% mažiau eismo įvykių nei pernai tuo pačiu laikotarpiu. Susisiekimo ministro Eligijaus Masiulio teigimu tam didelės įtakos turėjo socialinės reklamos bei kita prevencinė veikla. Labai sumažėjo eismo įvykių dėl neblaivių vairuotojų, atidesni tapo ir pėstieji. Dėl jų kaltės užregistruota daugiau nei pustrečio šimto eismo įvykių, o tai net 38% mažiau nei pernai. Pačių pėsčiųjų mirtimi pasibaigusių atvejų sumažėjo net 41%. Lyginant šių ir praeitų metų įvykių keliuose skaičių, Vilniuje jų sumažėjo 16%, Klaipėdoje 23,5%, Šiaulių apskrityje 15%. Mažiausia eismo įvykių tik 78 užregistruota Tauragės apskrityje, o tai beveik 19% mažiau nei 2008 metais. Pavojingiausia išlieka Kauno apskritis. Čia per 10 šių metų mėnesių užregistruota beveik po 700 eismo įvykių, kurių metu žuvo 45 žmonės.